Velykuškių piliakalnį, kuris čia yra toliau. Su Bradesiu piliakalnį. Nuo tilto yra kilęs miško pavadinimas. Tai va. Vat buvo kažkokie, matyt, čia irgi tų, tokių, vadinkim, seno, tok, nu, tokios pasaulėžiūros gimtinės, tokios atvirtos, tokių žydinių, to žydinio liekanas, tai būtų, nu, tokie, vat, žvalai ir pavadinimai ir žmonės, aišku, jūsų, kurie viso tai pavedžioja, matyt, visi buvo. Tokios pakelą, tai dabar, padėkoju ąžuolui, jums, aišku, tai vat mes tada pradėsime į kaimą, tada pradėsime savo abuominį, tai mes pradėsime tada pradėsime Aš čia gavau tik tarp žvynčių gėlios, aukščiau ten beveik